Labas. Dar vis ieškai Kolino? Nu jo, bet... Žodžiu, aš net nežinau, kaip tu tai pasakyti, bet... Aš tiesiog atsiprašau dėl to, ką vakar pasakiau ir... Aš negalvoju. Žodžiu, tai tiek. Atsiprašau. Labas rytas, vaikučiai. Labas rytas. Šiandien mes kalbėsim apie paauglystę ir kaip jai atėjus kartais galima netekti noro gyventi arba jausti liūdesį ir nerimą. Kaip žinome, pasaulyje yra liūdesys ir džiaugsmas, geroji ir blogoji emocijos. O blogio kaip ir nuodėmių būtinai turime vengti. Liūdesys – blogoji emocija, kuri atsiranda, kai jūs pradedat prarasti tikėjimą Dievu ir jos skleidžiamą laimę. Dėl tų visų nesveikų žmogaus išradimų technologijos bando įrodyti, kad Dievo nėra. Bet žmonės nesupranta, kad jie ir yra patys gražiausi Dievo kūriniai, bet patys nelaimingiausi. Todėl norint išvengti liūdesio, nuodėmingo gyvenimo arba netikėjimo, reikia mesti lauk tas velnio technologijas. Padarę tai, įsivaizduokite patį liūdniausią dalyką ir užrašykite jį lentoje. Kas iš to? Bandysime į tuos liūdnus ir negatyvius dalykus pažvelgti optimistiškai. Juk žinot, kaip sako, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Atleiskit, mokytoja, ar kartais negalvojat, kad liūdesys yra gerai? Ką? Kas čia per kalbos? Liūdesys yra blogis. Ką tu nori pasakyti, kad blogiui mes turime skirti vietos? Ne, bet... Bet ką? Klausyk, blet, Armin, apsiramink, gerai? Na, tai... Nu, aš tai pritariu Rūtai. Ar jūs galvas pametėt? Mes juk bandom jūs išmokyti gėrio. Ar jūs mus girdit? Gyvenimas nėra tik liūdesys ir laimė. Kaip jūs galite sumesti visas žmogaus emocijas į vieną krūvą? Nėra blogų emocijų. Jos visos reikalingas žmogui ir tos emocijos padaro jį individu. Vaikeli, aš matau, kaip tave paveikia liūdesys. Tau reikia išpažinties. Dievulis tau padės nukauti liūdesį. Tikrai? Andrius toliau pakalba apie tai, koks Dievas yra nereikalingas, nes jis nepadėjo Kolinui, kai jį pagrobė, ir toliau kritikuoja religiją iki to, kol mokytoja apsiverkia ir išbėga iš klasės. Tada Rūta prieina ir padėkoja Andriui už tai, kad jis apgynė jos nuomonę. Jis ją bando nuvyti, bet ji paduoda kažkokį sąsiuvinį ir paaiškina, kad tą vakarą, kai Andrius buvo girtas, ji užėjo į Kolino namus ir rado šitą sąsiuvinį su kažkokiais kodais. Jie visi išeina iš klasės ir paaiškina Rūtai viską, kas įvyko, ir tai, jog tikriausiai tie kodai yra susiję su Andriaus rastu raktu. Nieko, ir taip gerai. Va, jis velnias. Berniuk, ateik čia. Argi gražu taip įžeidinėti mokytoją? Bet aš tik pasakiau... O jūs marš į klasę. Einam kitur pasikalbėsim. Bet už ką, už tiesą? Nesupratau, tu nori, kad tėvam paskambinčiau? Ne, nereikia. Einam. Nu, žinau, bet tai... Ką man daryti siūlai? Negi tu nesupranti, man visą tai yra iš tikrųjų svarbu?
Tai gerai, mes manėm šitą pabaigti, jam įrodyti šitas jų nesąmonės ir tada galėsim. Tik manęs tai nervina, gerai? Čia vis dėlto mano merginas yra ir iš tikrųjų aš galiu dėl jo apsimesti. Viskas, turiu eiti. Viskas gerai, jisai taip ilgai dar nieko nelaikė, ką tu sakai? Bet mes tada laiką vis tiek labai mažai išsiaiškinome. Ai, mano tėtis vis dėlto nuėjo atgal. Kur? Skolinai namus? Jo, sakė, nieko nerado. Kas jį darė? Kažkur žinau, man nesako, kad gerai. Bet... O gal grįžtam? Gal kažką nerasi? Ar ne, Andriau? Gal geriau švies nueisi, paieškosiu, pažiūrėsi, saugiau bus. Skirtumas. Ketveriulė užeina į Kolino namus, kurie šį kartą buvo užrakinti, bet Andrius žinojo, kur Kolinas slepia raktą, tad atsirakino. Pradėjo ieškoti bet kokių įkalčių, pusę dienos praleidžia, bet nieko neranda, tad susėda ir tiesiog netyčia pradeda kalbėti apie gerus prisiminimus, juokelius ir pagaliau kažką pozityvaus, iki to, kol supranta, kad nieko nerado ir tiesiog išeina. Pasikalba ir nusprendžia paieškoti įkalčių kitur. Praleidžia bibliotekui visą likusią dieną iki sutemos, bet vis tiek nieko iš to negauna ir tiesiog išsiskirsto. Ei, tu dar gali pasitikėti manim, taip? Aš tiesiog nežinau. Aš nesuprantu, kai viskas gali per 2 dienas tiesiog taip žiauriai aš. Aš suprantu, bet tau tiesiog reikia nueiti namo, pailsėti ir viskas bus gerai. Aš pasitengsiu padėti, tikrai. Taip praleidžia savaitę ieškant ir bandant suprasti kodus, bet nieks nesigauna, iki tol, kol pribėga Rūta ir papasakoja Andriui, jog rado įspaudus paskutinio puslapio, kuris buvo išplėštas iš sąsiuvinio. Pusė puslapio yra koordinatės, o pusė yra nuplėštas kodas. Įvedus koordinates į Andriaus trekerį, jie pamato, kad tai yra direktorės kabinetas ir netenka vilties, nes tai yra kameromis stebima vieta, į kurią neįmanoma patekti, ypač tada, kai žinai, kad direktorė yra žudikė. Tada Andrius pasiūlo parašyti kodus, bet Rūta pirmą kartą paprieštarauja ir įtikina Andrių, jog Kolinas jas išplėšė turbūt nebe reikalo. Ir jei tai buvo paskutinis dalykas, kurį jis rašė prieš dingdamas, tai galėtų pražudyti juos visus. Ketveriuliai nežinant, ką daryti, Rūta pasiūlo planą, kuriam reiks visų jų turimų pinigų. Ir pagaliau visi, kaip komanda, sutinka atiduoti viską, kad rastų Koliną. Direktorė, labai reikia jūsų pagalbos, muštynės vyksta mokyklai, prašau, namo grįžau. Labai. Įsijungiau, atjungiu kameras, turi 2 minutės. Eik į šoną, čia nieko nebus. Palauk. Apsidairyk toliau, ar tikrai nieko nėra. Bandyk atrakinti šitą stalčių, turėtų būti be kodo. Ieškok kokio nors keypado ar ko nors, kur galėtum įrašyti kodą. Bandyk pakelt dokumentus. Apversk. Jei jau ten, liko minutė ir įsijungs. Greičiau. Tai patikrink kitur. Spėsim. Imk ir bėk. Palik ir bėk.
Žinai, ką nors? Kažkas man? Andrius, kaip sekėsi? Leisk. Ką? Ką tu šnekėt? Kaip tu kalbi su manim? Andriu, tai pabaisim tai ar ne? Nieko aš ten neradau, gerai? Tu... Gerai, tu buvai teisė, aš tiesiog viską išsigalvojau. Bet taigi mes tiek įrodymų radom, ten tiek Tai ką, galbūt... Gal mes kovojom su neišvengiamu likimu ir... Gal lemta buvo, kad jisai dingtų ir... Gal buvo lemta, kad jisai mirs ir mes tiesiog nieko negalim pakeisti. Tai sakai, viską taip ir paliksi? Aš nežinau. Aš tiesiog galvojau, kad bent vieną kartą savo gyvenime aš sugebėsiu pats kažką suprasti, bet... Tas būčiau protas. Nesupratau, tu nori, kad tėvam paskambinčiau? Kaip tu kalbi su mokytoja, berniuk? Man nusišypti iš tavo video. Pokalbis jis nepateisina. Pamokysiu tave baigti. Jo, atsiprašai jo. Tu jo valydai. Gavo. Niekad nebūsi. Duok debilą, kaip tu gyvenime jo ne. Maldau, kad leidimo. Ne, atidaryk, man, prašau tavęs, neatidaryk, prašau, palauk, biškį, palauk. Kur jis? Prašau eiti su manimi.
Ištirp! Tu nori man padėti gyventi? Taip, noriu. Bet įsileisi mane čia. Kas yra? Bet taip ar ne? Gali pasakyti, kas yra? Gali pasakyti. Tiesiog, nueinu pas tave, aš viską paaiškinsiu. Taip, tai žiemos laikotarpis buvo kaip ir pati baisiausia dalis, nes iš tikrųjų prasidėjus žiemai labai sustojo darbai, kaip ir sustrigo. Gruodį dar buvo filmuojama ir prasidėjo atostogos ir viskas labai sulėtėjo. Per atostogas gavosi, kad nieko nenufilmavom, nes bandžiau padaryti kitą dar projektą nufilmuoti, bet jis irgi nesigavo. Tai toliau tęsiasi, prasidėjo sausis, sausį labai lėtai filmavom, jeigu nufilmuodavom taip nebent gabaliuką ar dar kažką, vien tik dėl to, kaip tarkim negali nufilmuoti, nes užsiėmė pagrindiniai, tarkim, aktoriai. O aš žmonėm atlyginimo nemoku, mes susirinkam tik dėl to, nes tai yra visiems kažkaip įdomu, nauja, tai tenka sėdėti ir laukti. Tada toliau taip pat lauki, kol pagaliau, tarkim, jeigu reikia scenos, kur visi, kol susirinka visi. Na, tai ir žiemą gavosi toks laukimo ir stumimo laikotarpis, kai tu viską nustuminėjai, stengiasi padaryti, bet tai gaunasi, kad vis nusistumia tai vėliau ir taip nesibaigia. Tai iš tikrųjų, net žiemą tai vat ir supratau, kad jau šitas projektas iš tikrųjų arba reikia pabaigti iki žiemos pabaigos, kaip ir planavau pabaigti filmuoti iki vasario pabaigos, arba jis žlugs ir tiesiog nepavyks jo pabaigti. Na, taip gavosi. Ir viskas, ir nieko nepadarysi, nes beveik visos scenos, ką filmuoji, gaunasi, kad nesigauna, nespėji, nepadarai nieko ir sėdi tokia kaip pusiau depresijoje, nes nieko nėra, neturi su kom dirbti. Na, labiausiai išmokiusi kažką scena, tai vat iš tikrųjų yra, na, kaip ir kovo pradžioj, bet dar skaitau tai kaip žiemos laikotarpį, nes dar buvo sniegas, yra scena su tikybos mokytoja. Vienu žodžiu, kai jinai ateina ir pradeda pasakoti apie savo tikėjimą ir kaip tikėjimas padeda žmonėm, ir Andrius tai lyg nuvėja. Ši scena mane iš tikrųjų labiausiai išmokė to, kaip dirbti neturint iš tikrųjų pilnai aktorių visų, kurių reikia, turinti gabaliukus, kaip tai apeiti, kaip tai nufilmuoti, kad tai vis tiek atrodytų, kad visi yra scenai, bet skirtingom dienom, tarkim, tai nufilmuoti, nes skirtingom dienom filmavau, tarkim, turėjau tik mokytoją ir turėjau porą valandų, kad su ja viską nufilmuoti. Taip pat skirtingom dienom turėjau tik tai savo pagrindinius veikėjus, kuriais galėjau viską nufilmuoti. Taip ir, tarkim, minę, kad klasiai padaryti, visą laiką skirtingi žmonės iš tikrųjų ateidavo, kad paprašydavom nusifilmuoti ir ateidavo trumpam pabūt, kad, tarkim, padėti nusifilmuoti, kai visa klasė matosi. Na, iš tikrųjų, tai sakau, šią sceną filmuojant labai daug išmokau, kaip apeiti tokius, kai neturi visko, ko reikia, ir tiesiog, kad visai tai vis tiek sueitų labai gražiai. Tai šiame skyriuje norėčiau pakalbėti apie kaip ir psichologinį aspektą viso šio projekto ir šio filmavimo, kas man nutiko viename etape ir kaip iš tikrųjų saugotis visų šių dalykų, nes iš tikrųjų daugelis nesusimąsto apie tokius dalykus, kai yra tas filmavimas, atrodo, nu ką čia filmuoji ir paim, viskas labai linksma, čia labai faina, labai gražu, tik pažiūri vėliau filmuką, labai greit viskas susideda ir čiki. O iš tikrųjų viskas yra absoliučiai kitaip, nes yra labai sunku ir daug streso, bandant sukurti kažką tokio gana komplikuoto, nes čia yra daug, ypač kai atlieki vienas, daugelį funkcijų, tai yra labai komplikuota, nes tu turi viską apgalvoti gana iš anksto ir jeigu kažkas nesiseka, tu labai imi personaliai į širdį, viskas kraunasi ir iš tikrųjų bėdos, tai susideda. Ir viskas, tau atrodo labai viskas sunku ir nebenori daryti, nebenori nieko matyti, viskas yra blogai, bet turi kažkaip tais praeiti visą tai ir turi susiprasti, kad viskas vis tiek turi pasibaigti kažkaip, nes kas iš to kitaip, kam tu švaistei tiek daug laiko. Na tai iš tikrųjų mano patarimas būtų kitiem, kas ruošiasi ar kas daro tokius ambicingus jau projektus pasiruošę daryti, tai neaukoti savo sveikatos pernelyg daug tam projektui. Nesakau visiškai, nes tai yra man tik iš tikrųjų nesąmonė, kai žmonės sako nesiaukoti taip baisiai, nes tai yra, kaip
menas tai toksai, tu įdedi save, tu turi įdėti save, nes kitaip tai yra nieko gero išeis. Ir nieko personalaus, nieko iš tavęs nebus, bus tiesiog kažkoks tais, kaip sakant, projektas, arba kažkoks tais piešinys, nieko daugiau, bet per daug neaukoti, tiesiog kai darai tai, nes darai, tarkim, labai dažnai ir labai daug laiko praleidi prie to, tiesiog kartais prisimint apie save. Nepamiršt pavalgyti, nepamiršt tokių trumpų dalykų, kurie iš tikrųjų yra labai paprasti, bet daugelis tikrai pamiršta juos. Ir aš tikrai patariu prisiminti tokius dalykus, kad pavalgyti, tiesiog susižiūrėti kažką apie save, susižiūrėti savo patį kaip ir psichologinę tokią padėtį, nes gali kitaip kristi tokią gilią depresiją, nes ir taip viskas gali nesisekt daug dalykų, tarkim, ar filmuojant, ar fotografuojant, ar piešiant, ar dainuojant, ar bet ką, kuriant muziką. Gali iš tikrųjų nesisekti, tiesiog imti ir krist daug dalykų iš rankų ir tu nebeturi kur dėtis, nes tu pamiršti viską, kas aplinkui ir tavo pagrindinis tas tikslas iškrenta. Viskas, nežinai ką daryti, tai tokia kaip ir pakliūni depresija. Tai aš sakau tikrai, nepamiršti savęs, įdėti daug laiko, taip, tikrai įdėkit daug laiko į tai, ką darot ir daug savęs, bet tiesiog neužmirškit rūpintis savim, neužmirškit karts nuo karto bent jau kažką padaryti dėl savęs. Ilgai dar ten dėlios? Nestunga, šiandien neseniai pradėjau. Buvo prieš kokį mėnesį tik. Nors kartus dėlios buvai? Jo. Ar tikrai? Aišku, ne. Abejojimai. Aš tokio daiktą net rankose nelaikęs. Nori? Ne, netraukia kažkaip. Netraukia, tai ir nereikia. Tikrai tu ką nors jai parašysi, ar ne? Baigtų juokus, Aš netoks žmogus. Ką tu prarasi? Tiesiog parašyk ir viskas, aš tau atsakau, jinai tau nerodo dėmesio, bet tik parašysi iš karto pamatysi, kad jinai tipo Andras nori. Bet ką žinau, kaip tau pasakyti, tiesiog man gėda, įsivaizduok, aš parašysiu, mane užignorins. Tai ką? Tai reiškia, jinai su tavim nenorėjo, tada tiesiog susirasi kitą ir su kitai parašysi. Bet aš visą laiką prisiminsiu tą dalyką ir man tiesiog bus gėda žiauri. Tai ne, tai tik tipo, pasiimk šitą kaip motivaciją, kad jinai tave atstumė, ane? O tu tipo, susirasi naują cipką ir tada tipo, būsi toks alfa ir toks praeisi, žinai, praeitas. Bitch, žinai, ir tipo. Ne, aš magau, baigti juokus negaliu, aš taip. Ne, davai, žiūrėk. Duos savo telą, aš jai tiesiog parašysiu. Ne, neduosiu. Baigtų juokus. Na. Pridarysi man gėdas. O jeigu po to man reikės ją atrašyti ir ką? Tai jeigu ką sakysi, aš prigeriu ir viskas. Jo, aš negeriu, jinai tai žino. Pirmas kartas. Pirmas kartas nenoriu net tokio turėti. Ko čia taip? Nes... Kodėl tu nieko nenori gerti, aš nesuprantu? Nes gerimas žudo smegenų ląsteles ir kenkia kepenim. O tai kai rūky, tai bus pirmas, o išgerti bijai. Rūkymas mane ramina ir padeda susikoncentruoti. Vat būtent, man tas tabletės irgi visiškai nepadeda. Bet alkoholis, tai sakau, alaus pasiimu, ir 10 kartų geriau negu tos tabletės. Tos tabletės man nieko nepadaro, grinai nieko nepakeičia. Aš nežinau, kaip tos alutės padeda, bet aš manau, kad tau būtų verta pabandyti. Ką pabandyti? Išsigydyti. Neturiu aš ką veikti, ne? Tipo, gerai, sorry. Tiesiog man atrodo, kad žmogus skiriasi nuo robotų ir evoliucija mus davedė iki to, kad nereikia vaikščioti ant 4 ir nereikia skaičiuoti ant pirštų, bet ir galima aišku sakyti, kad mokslas, žinai, tam padėjo tos vakcinos ir ligų gydymai, bet iš kitos pusės mokslas žiauriai sulėtina mūsų šitą evoliuciją, nes dabar žmonės nesistengia natūraliai tobulėti ir gydytis. Tiesiog sumoka pinigus ir viską turi ką. Viskas. Net nereikia stengtis. Reikia tiesiog viskam duoti laiko ir leisti dalykams patiems išsiklosti. Žodžiu, išauksiu aš savo tos ligos ir visa. Nežinau.
Ne. Tu nori, kad aš pasakyčiau, kad žmonės turėtų būti gyvuliais ir tiesiog, bet aš manau, kad vis dėlto tu turėtum pabandyti. Juk žmonės tikėjo Dievu, taip pat kaip ir tu tiki, kad natūraliai išgysi. Ir kas iš to? Tu tiki Dievu. Nu, ne, bet tai ne tame esmė. Vat būtent. Mokslas tai irgi paneigė. Juk tavo močiutė be mokslo nebūtų net išgyvenusi. Nu, taip, bet tai gal taip ir turėtų būti. Nežinau. Man atrodo, to vis tiek būtų verta pabandyti. Bent jau dėl manęs, prašau. Nu gerai, pažadu. Pabandysiu. Va žiūrėk, mano mama irgi tikėjo, kad jinai natūraliai išgis, bet dabar jinai tiesiog nebeiškelia kojas iš namų. Nu, aš suprantu, bet tai tiesiog... Nežinau, aš manau, aš nenoriu tavęs prarasti. Ei, na, viskas gerai. Aš niekur nedingsiu, dėl tavęs aš su tavim iki galo. Prabunda Andrius pas Martyną namuose ir kartu jie mąsto, ką Andriui dabar daryti, bet jų pokalbį pertraukia skambutis nuo Sašos. Andrius dvejodamas dėl skambučio saugumo pakelia ragelį paskutinę sekundę. Saša praneša, kad jos mokykloje apklausinėja policija ir paskutinis šansas į Kolino radimą liko rankose draugų, apie kuriuos pasakoja Saša, kai tik sužinojo, jog dingo Kolinas. Andrius vis bando pasakyti, kad tai ne vienintelė išeitis ir jisai dar gali išgelbėti draugus, bet kitam laido gale išgirsta tik vieną žodį – sėkmės. Jie nuvyksta į kitą mokyklą ir susitinka su Tomu ir Norma, kuriems papasakoja, kas nutiko. Jie pasidalina savo patirtimi ir kaip jiems niekaip nepavyko rasti savo draugės, kuri dingo taip pat paslaptingai kaip ir Kolinas, bet jiems padėjo ieškoti visas miestelis ir vis tiek nepavyko nieko rasti. Andrius nusivilia ir supranta, kad jie nieko nežino apie jokius kodus ir raktus, tad parodo jam sąsiuvinį ir pasiūlo paspręsti lygtis. Ir jis, Andrius, pamato pats klaidą Kolino koduose. Durnelis, nemokša Andrius, pamato klaidą ir greit kaip išprotėjęs pradeda aiškinti, ką jis ne taip padarė, iki tol, kol supranta, kad šios koordinatės yra Matijausko kabinete, o ne direktorės. Tad Andrius nenustygsta vietoj ir paklausia, ar šie draugai padės jam pasiimti Koliną. Kur jie? Juk sakėm, kad be 10:08 būtų. Aš nežinau, aš nesaugiai jaučiuosi. Aš manau, reikia eiti. Bet ne, palauk. Gal dar pasirodys. Bet juk nespėsim. Nu gerai, susiras mus. Toliau jie tyliai prasmunka į mokyklą ir įsimaišę minioje užeina į Matijausko kabinetą. Jaučiasi šlykšti atmosfera. Andrius atsidūsta ir pradeda rašyti kodą, kuris buvo sąsiuvinio paskutinėme lape. Tik padeda kreidą ir atsiveria durys į tunelį. Na, jie užeina ir eina vis toliau, iki tol, kol pamato užrakintus kambarius, kuriuose vyksta visokie nenatūralūs dalykai, kaip mergina levituojanti ore. Toliau eina ir pamato Andrius save kambaryje. Andriau, kur taip skubi? Ką? Apsisuk! Tu tai padarei. Tu kaltas. Ne, negali būti. Kas tu išvis? Geriau tylėk. Nagi, pasakyk, kas geriau, gimti geru ar perkopti savo blogąją prigimtį didelėmis kančiamis? Apie ką tu kalbi? Apie tave. Aš jiems nieko nepadariau. Neneik savo kaltės. Aš ir juk jie norėjo man padėti. Bet tu jos įkišai čia. Toliau praeina visą tunelį ir pabando atidaryti paskutinės duris.
Aš tavęs laukiu. Senė, pagaliau, kas čia vyksta, kas čia per nesąmonės? Jūs išsigimėliai, aš visiems papasakosiu, kas čia vyksta. Kolė, palauk, aš tave ištrauksiu iš čia. Ak, Andriau, keista, kad dar nesupratai. Tai ne jie mane laiko, tai aš valdau juos. Aišku, džiugu, kad tu pasiekei savo tikslą, tačiau keista, kad nepamiršai manęs. Ir aišku, tu mane nustebinai, kaip sugebėjai pasprūkti nuo mano agentų, ir tada aš supratau, kad laikas tave pastebėti iš arčiau. Gerai padirbėtojam, kad 23. Marti? What the fuck? Kas čia darosi? Kur kamera? Suprantu, tau sunku to patikėti, tačiau leis man tau kai ką papasakoti. Pasakyti visą tiesą. Viskas prasidėjo seniai, kai aš dar buvau jaunas. Jaunas? Tu dabar jaunas, ką tu čia nusišneki? Andriau, tu manęs neklausai. Mano šeima gyveno skurdžiai. Mano mama dirbo per 2 darbus. Aišku, aš norėjau jai padėti, tačiau ji man liepė vis mokytis ir mokytis. Tuo tarpu aš stropiai mokiausi, kaip man liepė mama, tačiau atėjus baigiamajam egzaminui, jis net nepasirodė. Kolinai, Aš neišlaikiau. Aišku, aš bandžiau paaiškinti dėstėm, kad tai ne mano kaltė. Tačiau jie manim netikėjo. Taigi, man teko sugrįžti į savo miestelį, įsidarbinti kvailoj kavinėj ir tęsti savo gyvenimą. Aš nepasidaviau. Aš dirbau, padėjau mamai ir tiesiog paprastą gyvenimą, kuris sužlugdė visas mūsų viltis. Bet po keletus metų aš vėl sutikau tą patį tinginį, tą patį išlepintą turtuolį. Tik su geru darbu, diplomu, nuostabia žmona, nepadarius visiškai nieko. Manyje sukilo toks pyktis, tokia neapykanta. Ir tada aš supratau, koks yra mano tikslas ir kaip tai sutvarkyti. Supranti, Andriau, visuomenė nesugeba suvaldyti jaunimo, kasmet mokyklos išleidžia tinginius, vos išlaikančius egzaminus, gadinančius sistemą, kurie aš turėjau gauti diplomą bei gerą darbą. Ir tada aš supratau, būtent dėl tokių žmonių primityvių trūkumų žlugo komunizmas. Neveikia tvarka ir sistema galinti pakeisti žmonių gyvenimus žlugo. Taigi, aš užsidariau savo kambarį ir pradėjau kurti planą. Aišku, lengva nebuvo, ypač sumastyti, kaip tai pateikti visuomenį. Tačiau po ilgų 10 metų aš pateikiau savo planą, siūlantį pakeisti žmonės psichologiškai bei suteikti jam daugiau galimybių. Taip sakant, sukurti tobulą kartą. Po kelių bandymų galų gale vyriausybė sutiko. Sutiko vardan kai ko didesnio. Taigi, pirmas dalykas, kurį aš padariau, tai aš atsijauninau. Tada aš įsiskelbiau į mokinių tarpą. Baigęs savo tyrimus, aš atsitraukiau. Bet aš negalvojau, kad sutiksiu tokį gerą draugą kaip tu, kuris sugebės surasti tikrąjį mane, bet tuo tarpu tame aš pamačiau galimybę. Ką? Kokią dar galimybę? Andriau, pažiūrėk, kiek tu sugebėjai padaryti dėl vieno tikslo. Dabar įsivaizduok, jeigu visi žmonės galėtų dirbti sistemingai ir tvarkingai, kiek liūdėsių dingtų, kiek žmonės galėtų daug nuveikti ir sutaupyti laiko. Taigi, ar norėtum prisidėti prie manęs ir vesti žmonės link tobulybės? Ne, tu nematai, kad tu padarei? Mes buvom tikri draugai. Andriau, aš esu visai kitoks žmogus. Kaip tu dar tu nesupranti? Tai tu, tas, kuris nesupranta. Mūsų draugystė buvo tikra. To nieks nesuvaidintų. Andriau, šiam tikslui aš pašvenčiu visą savo gyvenimą. Manai, aš negalėčiau to suvaidinti? Tu dabar atrodai toks aklas. Mūsų draugystė buvo tikra. Man nesvarbu. Iš kur tu atėjai? Kur tu užaugai? Mūsų draugystės nieks nesuvaidintų. Mes dar tebe esame draugai. Man patiko tavo mąstymas, bet mes visiškai... Man
nesvarbu, jeigu tu galvoji, kad mes esame skirtingi. Mūsų draugystė buvo tikra ir jinai tave pakeitė. Ar tu to nematai? Jei tu tikrai nekęstum netvarkos, tu klausytum kitokios muzikos, rengtumės kitaip. Ir tiesiog, kaip tu nematai grožio šiame chaotiškame pasaulyje? Kiekvienas iš mūsų skiriasi savo charakteriai, savo asmenybėmis, bet tai mus palaiko. Kai kuriems jų išskirtinumas yra viskas. Visi mes nekeitėm šio pasaulio dėl kažkokių priežasčių, bet tai žmogiška. Taip ir turi būti. Ir tu nori tai atimti? Šiame pasaulyje mes visi esame tokie skirtingi, bet kartu ir tokie vienodi. Ir tai netrukdo mums sudaryti visuomenės. Ta tavoji įsivaizduojama tobula armija neturėtų normalių gyvenimų, ji tiesiog egzistuotų. Skausmas, kurį mes jaučiame visi, ir tavo suteikia mums kažkokį tikslą. Mums reikia tos pilkos spalvos, juodai baltame gyvenime. Tiesiog prisimink tuos laikus, kai tu gyvenai. Be jokių nuoskaudų. Tiesiog gyvenai. Kolinai! Šuo su kitu! Aš tavim tikėjau! Ak, Augustai, niekad nebuvo jokio Andriaus ir Kolino. Andriau! Prašau, aš šeimą turiu, mažą vaiką turiu. Kur jis? Kole, kaukis kaip vyras. Kole, nereikia, aš tavo draugas. Kolinai, nereikia. Kole. Kodėl? Mes buvom draugai. Nagi, Augustinai, mes jau tai darėme 1000 kartų.
Prašau, Ne. Tai Kur viskas- jis? Kur jis? Tai čia netikra. Kas ten? Kur jis? Kur tas išdavikas? Viskas gerai. Augustinai, prašau, Ne. atsigulk, atsigulk. Pasitrauk. Tau viskas bus gerai. Tik nusimink, labai prašau, viskas gerai bus. Taigi čia netikra. Viskas netikra. Čia netikra, čia programa. Prisimeni? Tu užsirašai, viskas gerai. Prašau, atsigulk ir aš viską sutvarkysiu. Atsigulk ir aš viską sutvarkysiu. Prašau. Netikra. Kozas? Pyragis? Visas tai netikra? Augustinai, prašau. Visas tai netikra? Aš viską sutvarkysiu. Ne. Tai prašau, tik tais. Ne. Aš tau pakviesiu pagalbą ir mes viską sutvarkysim. Prašau, niekad neik. Tai va, paskutinė dalis, kaip ir būtų tokia pabaigiamoji, norėčiau užbaigti visą šitą projektą ir pakalbėti apie visą tai, apie patį filmavimą ir apie, kai iš tikro pradedi tokią kaip ir svajonę, bandyti gyveninti, bet kaip kartais nepavyksta ir tu turi tai paleisti, kartais turi paleisti ir leisti jai pačiai eiti kažkaip lygtais tobulėti, ją pakeisti, nes iš pirmo aš turėjau kaip ir vieną galvoj, kad tikrą, kaip ir filmą išleisti, kad viskas būtų gerai, kad ir kaip serialą išleisti, bet tikrą istoriją. Na, tai nesigavo ir ką aš daugiau galiu iš to padaryti. Aš tikrai, kaip taip sakant, režisierius savo filmą jis turi kaip motiną kūdikį laikyti ir turi visą laiką prižiūrėti ir užauginti, kol išleisi gyvenimą patį. Taip ir čia, aš turiu kažką su juo daryti, prižiūrėti, užauginti, kad aš jį galėčiau išleisti, kad aš jį galėčiau parodyti žmonėm, ką aš padariau, kad ne veltui mano laikas tas nuėjo. Taigi, ką vis tai reiškia ir kam aš tai darau? Na, tikslaus atsakymo neturiu, nes kiekvienas pasiema skirtingus dalykus iš meno. Bet galiu pasakyti, jog pats stipriai pasikeičiau per šiuos metus. Ir ne tik kaip režisierius, bet kaip ir žmogus, kaip individas. Tad tikiuosi, jog mano filmas suteiks ne tik man naudos, bet ir jums, kaip žiūrovui, supažindint su kažkokia nauja patirtimi. Ar net įkvėps bent vieną iš jūsų siekti didelių kūrybinių tikslų. Nes šiems dalykams reikia milžiniškos motyvacijos ir disciplinos, kurias išmokti yra būtina, jei nenorit, kad viskas pasibaigtų taip kaip man. Tad linkiu visiems būti kūrybingais, nebijot susimaut, tikėti tai, ką darote. Ir svarbiausia, niekad nepasiduoti, ieškant savęs, savo tikslo, savo draugo, nes ir jūs kada nors prabusit iš šio košmariško išbandymo ir rasit atsakymą, kuris įprasmins jūsų gyvenimą.